Ice. Di scienze, di Ice. Gebe til sirgale, nebe miege hanžame skamulei. Sveiki visi, pasiklydę parketo džiunglėse, grįžta instrukcija, įžengsime į aikštę, kaip atskirti kairę koją nuo dešinės rankos. Teko padaryti trumpą pertrauką, nes turėjau kovoti prieš ultrų stribus. Galingiausia visų laikų Vilniaus miesto komanda Lietuvos Rytas Eurocup'e susitiko su Saragosos FAI. Saragosos FAI labai gerai žinojo ryto problemas dėl jo mažo priekio, kuris iš esmės yra Beyoncé's, daro dažnai Beyoncé's rankytės, Tongaila gali nedakis. Gecevičius nepriekia, bet ir kitaip daro. Beyoncé's rankytės atrodo arba šitaip, arba viena ranka, arba kita ranka, arba bi rankos. Gali būti taip. Ar galiu šį dabar paliesti kamuoliuką? Labai greitai, iš tikrųjų, Songaila gal per porą minučių gavo dvi baudas ir prasidėjo problemos, kadangi buvo praryja ryto dešinę ranką, bandė apžiūrėti dar ir galvą ir ėjo toliau po kaščiu ir veržėsi ir dar plius žaidė kūrybingai, darė visokius crossoverius, tai buvo 10 taškų, greitai buvo 20 taškų, gynėjai su poliais labai tingėjo keistis. Plius Omaras Kukas vaikšto persirengę snaiperių, metė 7 taškus, pataikė vieną. Ir verždamasis po kaščiu, ką jis iš tikrųjų turi gerai daryti, nes jis žaidinėjantis sunkus kraštas, jis po kaščiu net neina. Nors Kukas visada turi namų raktus, bet jis visą laiką lipa per antro aukšto langą. Visą laiką uždaro, aišku, paskui laužios. Songaila buvo atsigavęs antram kelny, užspaudė kelis kartus Saragosos varžovus, kaip jaunas eržilas, iškrapštė kamuolį idėjo, prasisuko ir nubėgo vėjui plaikstant jo antakius į gynybą atgal. 5 minutėms buvo good job Songailos, kaip pradėjo ėsti Saragosą pirmam kelinį, taip ir suėdė galingiausia Vilniaus komanda visiškai, bet mes sutriuškinsim bet ką. Jeigu rytas apsigins gerai, gerai pataikys, tai tikrai laimės prieš Saragosą Vilniuje antradienį. Bet pagal vyruojančias nuotaikas komandoje, tai turbūt situacija sezono vėl bus labai bloga. Nes nuotaikos ryte tuos 3 metus, kai aš stebiu, dažniausiai būna tokios. Krepšinio kova, rytas taistra, mes nugulėsim, pasipriešinsim. Galingiausia visų laikų Kauno komanda nuvažiavo žaisti 4 Eurolygos top 16 rungtynių prieš Lokomotiv Kuban su Simonu ir Buikovu jų gretose. See what I did here? Dentmanas nuo pat pradžios pradėjo savo piromanijas. 3 tritaškiai per kelias minutės. When the fire starts to burn, starts to spread. When the fire starts to burn, starts to spread. Didysis nuovargio maišas Kupšas, kairė rankytė, kabliuką, pukšt, dešinė rankytė, kabliuką, pukšt, Lipkevičius, tukšt pataiko. Žalgiris plaukė, kaip upių tėvas Nemunas su per vidurį gulinčių vidų mačiulių žiūrinčių į saulę. Tikrai gerai žaidė Žalgiris, pirmą kėlinį labai gerai žaidė. Robertas Jevtokas gavo kamuolį po krepšiu. Neužsimanė nusižudyti, neužsimanė prasmekt. Pamatė erdvės, padarė žingsnį į kitą lanko pusę. Užleiupino iš po krepšio. Puf, judėt pradėjo, prieš tai prasisuko, matėt, Jevtokas prasisuko. Medis su kojom, Lietuvos sūnus ąžuolas Robertas Jevtokas su kojom, pukšt, jis juda į skirtingas puses. Antroji pusė pradėjo Krasnodaras po biškį kapanotis nagučiais, kabintis, tikiuosi, nagai trumpi, nes ilgais nagais labai nepatogu kabintis. Pirmoji pusė taip gerai žaidęs Dentmanas, antroji pusė pradėjo ne tik nepataikyt, jis pradėjo atidavinėti kamuolį, kaip karitas dalinas ribas. Užsimanė būtinai crossoverį, jam reikia padaryti crossoverį šiandien. Vieną kartą pabandė, mato, kad gynėjas reaguoja, nėra žioplas, jis dar kartą bandė, puf, kalnėtis pasimė kamuolį, nusivarė taškai. Štombergas, užuot per minutę Dentmaną nuraminęs, pasakęs, hey dude, you are our best scorer, we need you, we need you. Jisai Dentmaną pasodino, išleido Čižauską, kuris yra antras, trečias, kartais ketvirtas žaidėjas, Lipkevičių, kuris jau padaręs šį sezoną Eurolygoje 2 klaidas paskutinėse minutės, ar ne? Vieną net lemiamą, man atrodo. Tie buvo aikštai, Dentmanas sėdi. Treneriui yra vaidmuo būti dvasiniu lyderiu komandoje. Tai aš manau, šias rungtynės pralaimėjo Štombergas. Labiausiai. Kaunas fans be like. Žalgiris važiuoja į Stambulą žaist prieš Galatasaray. Štombergas dar turi vilties, kad Žalgiris išeis kitą etapą, kitaip neapsimoka ir gyventa, jeigu neturi vilties. Jūs mane pamatysit kitą savaitę, komentuot galite nesivarginti, tik pavargtumėt. Ball hard or go home! Žaiskit kietai arba eikit namo! Unibet, žaidėjai žaidėjams.